Sveiki. Sveiki, mėly Laisvės televizijos bičiuliai. Sveiki, laikykitės ten, draugai. Mes vėl čia ir tikėkime, kad šį vakarą mums pavyks įskelti juoko žiežirbą. Mes šiandien Kelmėje, bet kalbėsim apie Alytų. Kas nutiko įspūdingo mūsų valstybėje šią savaitę? Na, sudegė Alytus. Kaip sako alitiškiai, nėra namų bedų. Bet yra gera naujiena. Dėl gaisro sukeltos ekstremalios situacijos Alytuje nukeltas grupės Picasso koncertas. O matot, kaip būna? Dėl vienos nelaimės alitiškiai išvengė kitos nelaimės. Beje, grupės nariai žada į savo kitą pasirodymą nemokamai pakviesti ir keliasdešimt gaisre dirbusių ugniagesių. Nu, vyrai, nu, susimilkit, ugniagesiai ir taip jau visą savaitę juodai dirba. Kam dar juos reikia kankinti? Bet apie Alytų mes kalbėsime pagrindinėje temoje. Nesudegs, kaip sakoma. O Kupiškyje yra rimta naujiena. Jaunykis per vestuves sugavo nuotaką su savo motinos draugu ir ją skaužiai sumušė. Teismas už tai skyrė 120 valandų viešųjų darbų visai neseniai, bet jaunykio 2 promilio girtumo nevertino kaip sunkinančios aplinkybės. Teisėjas nusprendė, kad jaunykis lygiai taip pat būtų pasielgęs ir blaivus. Įdomu, ką teisėjas nusprendė dėl to, ar jaunoji būtų lygiai taip pat pasielgusi ir blaivi. Na, jo lab, kad jaunieji susitaikė ir bus be proto laimingi. Bus, kai jaunykis tik baigs nudirbti 120 valandų viešųjų darbų. Moralas numeris 1 – meilė nugali viską. Moralas numeris 2 – Kupiškėnų vestuvės 21 amžiuje truputį skiriasi nuo senesnių laikų. Šį savaitgalį Lietuvoje yra įvedamas žiemos laikas, tai yra laikrodžius suksime viena valanda atgal ir tai yra liūdna naujiena, nes naujo Seimo išrinkimas nusikelia viena valanda į priekį. O ji gali būti ilga kaip šimtmečiai, nes Seimas inirtingai kasasi po savim, tarsi šuniukas užkasęs smėlio dėžėje kaulą ir pamiršęs kur. Paskutiniu metu čia nuolat kibirkščiuoja aistros, o Pranckiečio nenoras trauktis, kaip reikiant įkaitino atmosferą. Na, pagaliau Seime įvyko dar vienas balsavimas dėl Viktoro Pranckiečio pašalinimo iš Seimo pirmininko posto. 63 pasisakė už ir Pranckietis liko, kaip sakoma, in the house. 11 sugadino biletenius. Štai, 11-ukas, kuris vėl kažką sugadino, tai nebuvo futbolo rinktinė ir čia jau mums yra naujiena. Ir jūs dabar nesulauksit pokšto apie tai, kaip Karbauskis laimėjo dar vienus rinkimus. Feisbuke visi apie tai parašė. Neparašėt? Nu, tai tada kita pusė Lietuvos parašė. Gal jau užteks. Taip vieningai Feisbuke lietuviai džiaugiasi tik tai pirmuoju sniegu, atėjusiu pavasariu ir Ramūno pergalimu. Juolab, kad įvyko mažas stebuklas ir pats Ramūnas Karbauskis pripažino, kad pralaimėjo. Yra tikrai pralaimėjimas, tikrai pralaimėjimas, tikrai pralaimėjimas. Jis viešai pareiškė, kad žiūrės į akis partneriams ir mėgins suprasti, ar turi daugumą, ar ne. Gerai, sažininga, atvira, adekvatu. Būtų smagu tokį Karbauskį matyti dažniau. Nebus taip. Nes jau kitą dieną Karbauskis atsikėlė, neišgėrė kavos, nuvarė į Seimą, pažiūrėjo visiems į akis, išvarė tvarką ir teisingumą iš koalicijos ir parašė, kad aišku, jog daugumą jis turi. Ir ne bet kokią, o iš 80 Seimo narių. 80. Man atrodo, kad Karbauskį negerimas veikia taip pat, kaip kitų žmonės gerimas. Jam akise ima dvigubintis. Nu, toks jau tas mūsų Ramūnas. Kaip sakoma, greitas užsidegti. Bet tai jau nebesvarbu. Pranckietis su Karbauskiu savo smėlio dėžės žaislus, kuriam laikui paslėpė, Seimo vyrai ir moteris pagaliau susikaupė svarbiausiam reikalui. Reikia priimti biudžetą. Ir tikėkime, kad čia jau tikrai niekas neprisvils. Ne, nebus taip. Seimas jau atmetė naują transporto priemonių taršos mokestį, naują finansų rinkos dalyvių mokestį ir nekilnojamojo turto mokesčio bazės išplėtimą. Saulius Skvernelis tokias nesėkmes nurašė emocijoms. Įtariu, kad per rinkimus rinkėjai tokias valdančiųjų nesėkmes irgi nurašys emocijoms arba nurašys pačius valdančiuosius. Va tada jau bus emocijos. Užsiliepsnos politikai kaip degtukai. Ir viskas, apie ką kalbėjome iki šiol, turėjo būti daugiau mažiau juokinga. Kaip vertinti tai, ką parodysim dabar, aš nežinau. Vyksta biudžeto svarstymai, ant kilimėlio, nu tai yra prie tribūnos, sveikatos ministras Veryga. Privalomojo sveikatos draudimo fondo biudžeto projekte 200 milijonų eurų pervedimai į rezervą. Nu tai yra į kaupimą, nurodyta kaip fondo išlaidos. Seimo narė Ingrida Šimonytė užduoda klausimą ir visi mes išgirstame tai. Jūs, ministrė, kai atsideda 10% savo pajamų taupimui, čia yra jūsų išlaidos?
Nelabai suprantu klausimą, kuria prasme išlaidos. Tiesiogiai, tai yra išlaidos ar tai yra taupimas? Visiškai nesusijusia nata informuoju, kad Lietuvos vyriausiasis administracinis teismas šią savaitę pripažino, kad ministras Aurelijus Veryga savo įsakymais nustatančiais kompensuojamų vaistinių preparatų įrašymo į kainyną tvarką viršijo savo įgaliojimus ir kompetenciją. Išvertus į žmonių kalbą, ministras pridarė nesąmonių. Na, dėl įgaliojimų nieko negaliu pasakyti, čia ir teismo nereikėjo, kad būtų galima konstatuoti, jog Veryga, būdamas ministru, viršijo savo kompetenciją, na, ko nesusidegino. O dabar pagrindinė tema. Alitus on fire. Ir kaip sako nuostabioji vidaus reikalų ministrė, we don't need no water, let the motherfuckers burn. Mes pakalbėsim apie chronologiją, apie kitas tiksinčias bombas ir apie tai, kiek mes pasiruošę, kai kažkas užsidegs, paskęs dūmuose, sugrius ar tiesiog bumtils. Taip, kad maža nepasirodys. Bet paklauskim savęs, ar pirma tai nelaimė Lietuvoje? Aišku, kad ne. Nelaimės kaip Karbauskio bėdos, po vieną nevaikšto. Gali būti tikras, kad kita jau kažkur greta. Kai visas nekilnojamas turtas buvo medinis, istoriškai mes kentėjom nuo ugnies. Na, pavyzdžiui, Pilėnų atvejs. Na, Margiris yra pavyzdys, kaip nereikia elgtis ekstremalioj situacijoje. Pilėnai dega, užuot čiupęs kibirą ir šlangą, jis pats susidegina. Dabar įsivaizduokit Alitaus merą. Su šokiu gyvi nepasiduosim, suvaro visus alitiškus į padangų saugyklą ir užrakino. Tai negali pasakyti, kad nepažengiami priekį. Gaisrai ypač mėgo Vilnių. Per visą miesto istoriją sostinė kone iki paskutinių pamatų plėškėjo bent 5 kartus. Dažnai tai būdavo dėl karų, bet 18 amžiuje nuo bravoro suplėškėjo užupis. Vat sužinotų Veryga, alų galutinai uždraustų. 21 amžiuje pradėjo degti Šnipiškės. Tuometis meras Zuokas žiūrėjo iš savo dangoraižio į gaisrą ir paslaptingai šipsojas. Apie nelaimės stengdavosi įspėti rašytojai. Baranausko Anykščių šilelis parašytas ne tam, kad gadintų kraują penktokams, o tam, kad atkreiptų dėmesį į plynus kirtimus Anykščiuose. Atsimenat, skujom šakelėm ir šiškom nuklota, degina saulė nenaudinga plota. Saulė buvo tokia valstietė, kuri paskui gavo baudą už neatsargų elgesį su ugnimi miške. Stojus nepriklausomybei prasidėjo pramoninės avarijos. Įdomus faktas, tame pačiame Alytuje 28 metais užsidegė žibalo fabrikas. Skur dzūkai tada rado naftos, nes man atrodo, kad žibalas varomas iš naftos. Tai aš taip įtariu, kad ten plėškėjo samagono fabrikas, o laikraščiam papasakojo kultūringą istoriją. Didžiausia sovietmečio ekologinė katastrofa įvyko 81 metais, kai Klaipėdos uoste ant seklumos užvažiavo tanklaimis Globe Assignment. Šiais laikais tai jokiam tanklovi tokios bangos ir seklumos nebaisios, nes jie turi 2 triumus. O ta gelda, plaukusia su Gibraltaro vėliava ir graikų įgula, jau turėjo kitais metais paleisti metalo laužą. Na, bet nespėjo. Žinot, kaip 62 metų mokytojas išleidęs paskutinę neklaužadų 4 kartą ir sužinojęs, kad pensinį amžių pakėlė iki šiam 3 metų. Teksim dar vienus pirmokus Zenonai. Laivas buvo pervadintas į juodąjį perlą. Juodasis, nes į Baltijos jūrą tada ištekėjo 16 tūkstančių tonų mazuto, kuris užteršė 80 km pajūrį. Nu, tai faktiškai ko ne visą mūsiškį. Aišku, buvo šalta, minus 19, mazutas kietėjo vandenyje, tai pusę surinko nuo vandens, o likusius jau gramdė nuo smėlio kastuvais ir kibirais. Kadangi jokios praktikos dorojantis su tokiamis avarijomis nebuvo, ėmė tiesiog vežti smėlį lauk iš pliežų. Ir taip išvežė 600 tūkstančių tonų smėlio, kurio dar buvo visai švaraus. Nu, tokios buvo tradicijos prie ruso. Jeigu jau gali vežti, tai nesidairyk ir vež, kiek gali. Nu ir vežė, kol pradėjo birėt kopas. Tada smėlį atgal reikėjo vežti jau iš Anykščių karjerų. Tai nuo to laiko, kai važiuojat pagulėt ant Palangos pležiuko vasarą, jūs iš tikrųjų gulit ant aukštaitiško smėlio. Sovietų sąjungos su mumis atsisveikino ne tik Černobiliu, bet ir vietinė katastrofa, 89 metų kovas, sprogo Jonavos azoto chemijos kombinato amoniako saugykla. Nuodingi chemikalai išsiveržė lauk, užsidegė, po to pateko ir į nitrofoskos cechą, kur prasidėjo nitrofoskos kilimas ir į Lietuvą ėmė plaukti nuodingi debesis. Daug nuodingesni negu tie, kuriuose vyriausio rinkimų komisija saugo rinkimų duomenis. Beje, būtent po avarijos azoto gamykloje buvo sukurta dainelė. Debesėlį, debesėlį, kur tu mūsų vedi? Gal tu vėži, gal tu astma, gal spogus tu mums žadi.
Jokai jokais, bet katastrofos, kurios metu niekas nežinojo nei kaip gesinti, nei ką gesinti, metu žuvo 7 žmonės, 500 sužeista, o išmatuoti, kiek buvo sužaloti nuodingų debesų, apskritai sunku. Apie tai, kaip niekas neišmanė, kaip elgtis, galima spręsti iš šito kuriozo. Iš avarijos vietos ėmė dingti ugniagesiai. Ta prasme, ne visam dingti, kaip seriale Lost, o ne ilgam dinginėti. Išeina ir grįžta, išeina ir grįžta. Na, pradėjo juos tardyti. Paaiškėjo, kad juos girdė dideliais kiekiais pieno. Nu, atsit sveika, saugo nuo chemijos. Tie nepratę, tai nuo pieno susuko vidurius. O eiti didelių reikalų šalia nėra kur, nes jeigu nusimi kombinezoną, chemikalai suėda užpakalį. Tai taip bėgdavo vyrai kilometrą nusilengvinti ir grįždavo atgal. Važiuojam toliau. Prieš 10 metų Rokiškio rajone vagys prisikasė iki 1,5 metro gilyje einančio produktotiekio, prijungė prie jo žarną, kurią atvedė iki negyvenamos sodybos. Na, atrodytų smart business, Ocean 11, bet žarna prakiūro ir į pelkį išsiliejo 40 tonų dizelino. Vagys nepastebėjo, kadangi buvo ruduo ir pelkė užšalo. Atėjo pavasaris, vagys suprato, kad nu bus blogai, reikia slėpti pėdsakus. Tai nutarė paslėpti juos pelenuose. Uždegė cisterną, ugnis kilo didesnė nei tikėjusi, žmonės pamatė, iškvietė gelbėtus, tie jaučia iš pelkės dizelino smarvę. Įsivaizduojat, pažiūrėjo ir vos neatsigulė iš šoko. Dizelio pelkė. Vietiniai ten eidavo jau ne su krepšiais grybų rinkti, o su kanistrais kūro parsinešti. Ir po to kelis mėnesius gelbėtojai siurbė tą dizeliną iš pelkės, stabdė jo plitimą smėlio maišais. Na ir aišku, linkėjo vagims ilgų ir laimingų metų įkalinimo įstaigoje. Tai čia mes tik stambiausius atvejus pavardinom. O degė ir padangos Egaprija, ir bokštas Mažeikių naftoje, ir Neringos pušynai, ir Tytuvėnų vienuolynas. Turėjom avarijų su griūvančiu Gedimino kalnu, su stimpančiais nuo afrikinio maro šernais. Tai sausra kaip šiemet ir pernai. Tai liūtis kaip užpernai. Nes ačiū Dievui, sausra ir liūtis vienu metu bent jau negalima. Tai už tai ačiū gamtai. Nes kitaip mūsų valdžiai, iš viso, nuvažiuotų stogas, nežinotų ką daryti. Išmokėtų ūkininkams 2 kompensacijas. Ir už sausrą, ir už liūtį. Kaip beje, neįmanoma vienu metu ir degti, ir skesti. Vienintelį kartą tokia ekstremali situacija Lietuvoje vyko 2016 metais, kai iš pradžių užsidegė Eligijaus Masiulio kepurė, o tada paskendo liberalų reitingai. Bet čia jau tikrai ugniagesių gelbėtojų ir ekstremalių situacijų komisijos reikalas. Žodžiu, mokytis buvo iš ko. Bet ar pasimokėm? Nu, keliaujam į Dzūkiją. Ne, dar nekeliaujam. Dar pamėginkim suprasti kartu, kas yra ta ekstremali situacija. Ekstremali situacija? Ne, tai ne 19.55 eilėje prie Maksimos kasos. Ne, tai ne šeštadienio kova su Baltarusiais dėl parkavimo vietos prie IKEA. Ekstremali situacija atsiranda dėl gamtinio, techninio, ekologinio ar socialinio pobūdžio priežasčių ar karo ir sąlygoja staigų bei didelį pavojų žmonėms. Skamba kaip Seimas, bet tai ne Seimas. Kasmet Lietuvoje užfiksuojama apie 400 ekstremaliųjų įvykių, kurie jei nebus tinkamai ir laiku suvaldyti, gali peraugti į ekstremalias situacijas. No, taip ir yra skirstoma. Iš pradžių ekstremalus įvykis, paskui ekstremali situacija ir tada ekstremalus pipėts. Klausimas, kuriame mes etape sustosime. Iš esmės, Lietuvoje kasdien kažkam šakės. Nu, panašiai, kai laiku nespėjai išves šuns ir jis tau privaro tarp durį. Tai čia yra ekstremalus įvykis. Tu neišvalai, o išeini į darbą. Čia jau yra ekstremali situacija. Šuo išsivolioja ir susisuka į patalus, nes tu dar lovas nespėjai pakloti. Žmona grįžta pirmą iš darbo ir pamato, ką su šunim pridarė namie. Čia jau yra ekstremalus pipėts. Nes šuo dar gali likti namie, o tau, brol, jau reikia ieškoti slėptuvės. Kada padėtis iš tiesiog ne mano diena tampa ekstremalia? Na, pažiūrim, ką apie tai sako civilinė sauga. Pradžioje reikia įsivertinti, ar situacija atitinka bent vieną sąlygą. Pirma, savo namus paliko daugiau kaip 300 gyventojų ir Akropolyje nėra akcijos jamam. Antra, sutriko daugiau nei 500 gyventojų gyvenimo ar veiklos sąlygos ir tokia padėtis trunka ilgiau kaip parą. Ir ne, jeigu lyja ir tu negali pavedžioti šuniuko, tai dar ne ekstremali padėtis. Trečia, padariniai apima daugiau kaip 2/3 savivaldybės teritorijos. Nu, čia kaip balsavo ne už tą, už kurį norėjo meras. Ketvirta, gelbimo paieškos ir kiti darbai numatoma, kad užtruks ilgiau kaip para. Para. Alitu jau praėjo savaitę.
Penktas, ekstremalus įvykis susidaro arba sutrikdo kontrolę savivaldybės teritorijoje esančiame pavojingame arba valstybinės reikšmės objekte. Kas yra įdomu, žmonių gyvenami miestai ir miesteliai nėra valstybinės reikšmės objektai. O štai sveikatos apsaugos ministerijos pastatas yra. Va čia rimtai. Ir šešta, iš trijų ar daugiau gretimų savivaldybių prašoma būtinos pagalbos, nes savų išteklių nepakanka. Lietuvoje ekstremalios situacijos skirstomos į du lygius – savivaldybės ir valstybės. Nors kiekviena situacija būna individualiai bloga, visų jų valdymas paklūsta tam tikroms bendroms taisyklėms. Schema yra paprasta. Vertinam situaciją, mažinam pavojų, apsaugom gyventojus, priimam atitinkamus sprendimus, naudojam išteklius ir skaičiuojam savivaldybės, ar apskritai čia reikia vargti. Na, viskas kaip Seime. Kuo daugiau komisijų ir darbo grupių. Kuo daugiau koordinavimo. Koordinavimas per ekstremalias situacijas yra mūsų viskas. Ir dar yra labai svarbu turėti gerai sukaltą, profesionalų, modernų, paaiškinantį video. Nu, kaip pavyzdžiui, dėl civilinės saugos yra pasidaręs Klaipėdos uostas. Pratybų tema – ekstremalių situacijų valdymas ir gelbimo veiksmai įvykus teroro aktui Klaipėdos valstybinėme jūrų uoste. Uosto direkcija sušaukė ekstremalių situacijų operacijų centrą. Operacijų centro nariai užima savo darbo vietas, įvertina situaciją ir pradeda dirbti įvedant visišką parengties lygį. Taip, čia buvo tikras video. Ne mūsų sukurtas. Nes net mes nesugalvotume, kad užkadrinis balsas turi būti tetos su ryškiu rusišku akcentu. Nu, tarsi būtų Irina Rozova pasikvietę į garsį. Na, bet tikslas vis tiek aiškus. Darom viską, kad išsaugotume žmonių gyvybę, sveikatą, turtą, aplinką, po to pašalinam padarinius, gražinam viską atgal į vėžės ir sakom, čia nieko nebuvo. Procesai reglamentuoti. Bet yra procesai, o yra padangos Alytuje. Ir štai Alytus. Miestas, kurio ženklą myliu, sukurta brolių Gataveckų, dabar reikia keisti į sudėliotą iš padangų arba į ženklą tiesiog smilkstu. Nes miestas iš tikrųjų pastarosiomis dienomis yra Gataveckas. Lietuvių kalboje terminas Gataveckas iki šiol reiškia žmogų, kuriam daugiau pilti alkoholio nebereikia. Nu, žinot, kaip jis, visiškas Gataveckas. Dabar virto terminu reiškiančių žmogų, kuris Alytuje prisikvėpavo kietųjų dalelių. Alytaus gaisro chronologija kaip Šekspyro tragedija atskleidžia mūsų institucijų nesusikalbėjimą, ministrų neįgalumą, dzūkišką žmonių užsispyrimą ir bendrą įspūdį, kas būna, kai niekas nežino, ką daryti. Ir šitas video labai gerai iliustruoja pirmąją valdžios reakciją į Gatavecką Alytų. Oh my god! Oh, fire! Oh, my goodness! What's the procedure? Okay, we're trapped, everyone for himself! Okay, let's go! Let's go! Get out of my way! Okay. Oh, man. Have you ever seen a burn victim? Procedure! Bet mes žinoma ne apie ugnigesius. Jie vieninteliai realiai žinojo, ką jie daro. Ir tuo pačiu metu netikėtai iš Popilko regioninio mero kostiumo išsiveržė toksai super cesiulis su supermeno triko. Pereikime drauge per visus įvykius ir staptelkime ties įdomiausiais momentais. Gaisras padangų saugykloje ekologistika prasidėjo trečiadienio naktį. Šiaip simboliška, kai ekologinė katastrofa sukelia įmonę pavadinimu ekologistika. Šiaip galėtų geriau vadintis ekodūmas. A, bet palaukit, čia yra veiperių parduotuvės pavadinimas toks. Ketvirtadienį ryte Alytaus meras Nerijus Cesiulis sako, kad gaisras užgesintas, vietinė ekstremalių situacijų komisija nusprendžia, kad viskas yra normaliai, nieko nereikia uždarinėti, respiratorių irgi nereikia dalinti, na, nei čia buvo, nei čia ką, kad truputis dūmų kam nors gyvenime pakenktų. Aplinkos ministras Mažeika žada kreiptis į prokuratūrą ir tada savo nuomonę pareiškia keturios ekspertinės organizacijos. Aplinkos apsaugos agentūra sako, kad kietųjų dalelių koncentracija padidėjo trigubai, tai nėra gerai. Alytaus visuomenės sveikatos biuras sako, kad Miklusėnuose, kur šalia Alytaus, nu, bišk dvok, kvapas ir, nu, bet nėra jau taip, kad sunku kvepuot, va. Nacionalinis visuomenės sveikatos centras, taip, čia yra dvi skirtingos organizacijos su skirtingais biudžetais ir ten viską, pateikė rekomendacijas, ką daryti žmonėms, kai padangos dega. Sekundę pažiūrėkime, kaip jie tas rekomendacijas ruošia.
Mes Vilniui, tai yra labai netipinė situacija. Dega padangos, nu niekas su to nesusidūrė, išskyrus vieną nedidelį gaisrą Trakų rajone anksčiau. Ieškojom literatūros pasaulinės, europinės, amerikiečių, kas vyksta, kai dega padangos, koks poveikis sveikatai ir ką reikia daryti. Taigi mes turėjom informaciją iš regiono, Vilniuje dirbam su užsienio literatūra, kalbą redagavo Panevėžyje ir apie 11 valandą pateikėm savivaldybei rekomendacijas. Jie skaitė užsienio literatūrą. Nusakykit tiesiai šviesiai, žiūrėjot Simpsonus. Bet kodėl redaguoti reikėjo Panevėžyje rekomendacijas, man yra klausimas. Dar klausimas, o kas būtų, jeigu ir ugniagesiai nebūtų žinoję, ką daryti, kai dega padangos? Sulekia su mašinom, tada viršininkas googlina, tada parsisiunčia PDF ir skaito užsienio literatūrą. Dar norėčiau atkreipti jūsų dėmesį į pareigūno šypseną. Va šito video apačioj, pažiūrėkite. Ieškojom literatūros pasaulinės, europinės, amerikiečių, kas vyksta, kai dega padangos, koks poveikis sveikatai ir ką reikia daryti. Taigi, mes turėjom informaciją iš regionų. Maždaug, ką aš čia girdžiu ir kodėl aš turiu to klausytis. Arba filmuose taip šypsosi blogiečiai padegėjai. Nu, bet čia tikrai ne tas variantas. O iš užsienio literatūros pateikta rekomendacija buvo tikrai epinė, nes centras rekomendavo žmonėms pasišalinti iš gaisro teritorijos pageidautina prieš vėjinę kryptimi. Kalbant paprastai, pas tave gaisras, eik ten, iš kur vėjas pučia. Kažkodėl, kai penktadienį žmonėms šachtos dega, tai centras tokių rekomendacijų neduoda. Beje, labai įdomu skaityti Alytaus visuomenės sveikatos biuro interneto puslapį. Kai mieste vyksta ekologinė katastrofa, na, jie trumpai informuoja, kad grėsmės nėra, o tada rašo apie emocijų medį ir duoda patarimus, kaip išvengti plokščiapadystės. Šiaip gerai, nu nesijuok, čia gerai, nes plokščiapadžiams yra labai sunku bėgti nuo gaisro prieš vėją. Ai, ir dar praneša, kad šią savaitę mankštos Alytuje nevyks. Kodėl nerašo? Gal todėl, kad miestui Gataveckas jau pareina. Ir labai sunku daryti mankštą, kai veidas dūmose. Va. O gerkliai kancerogeninės dalelės, ne? Nežinau, aš asmeniškai labiausiai pasitikiu ketvirtąją ekspertų grupę, kurie paprastai sudaro legendinis senukas su kepurė ir viską žinantis dėdulis, kurie pirmieji prisistato į bet kurios nelaimės ar avarijos vietą. Pastebiu, kad va šičia va dabar plečiasi in šičia, aš atėjau, tai dar yra... Tiesa, na, kolona buvo dūmų vertėsi, o dar ko toliau in šičia va vertėsi. Kokias, kai Černobylis ar kas, va, jeigu kiekvieną mėnesį va Lietuvai tokis gaisras, koks užterštumas būtų, ar neteisingai, sakau, na. Tik tais taip. Ką čia paskui mane rodysit kokį? Taip, taip, ar pajautėt, na, kad... Ne, aš vis gerai gyvenu, tai ten man niekas nesijaučia, na. Tik tais atvažiavau dar pasižiūrėti, taip. Ir viskas. Pasmalsaut atvažiavau? Nu taip, tik tais, nu kągi čia. Gi neužgesinsimės. Bet rimtai, iš tikrųjų, nu, vat, išklausė mane, ko jūs pasitikit labiau? Ar biurokratais? Ar va tuos seniukus su skrybeliu, kurs matė, kaip dūmai eina. Tai aišku, kad seniukus su skrybeliu. Ketvirtadienį meras sako, kad gaisras pažabotas, iki penktadienio bus ok. Bet meras bent jau yra laužavietai, tai yra gaisravietai. Mūsų bebaimiai valdžios lyderiai tyli, vietinė komisija renkasi tartis, ugniagesiai gesina. Ateina penktadienis, na, ne visai ok. Meras sako, kad ugnis nebeplinta, gaisras gesinamas lokaliai ir apskritai kalbėdamas jau dabar atrodo kaip Cesiulis on speed. Kai kurios įmonių vadovai skambinau asmeniškai, kurios pažįstu, parašiau asmeniškai, tikrai tą jie padarė, kai kurios įmonės jau nebedirba, bet yra įmonės, kurios dirba ir galvoja, bus ar nebus dūmai. Ir mes čia negreitinom, jis pats toks. Tada prasideda cirkai. Vietinės ekstremalių situacijų komisijos narys Česinas sako, kad ką tik grįžo, viskas gerėja, nes dūmai jau nebe juodi, o balti, ir jo nuomonė tai geras ženklas. Specialistai jam sako, pons Česinai, blin, čia ne kardinolų konklava, čia gaisras ir balti dūmai yra nuodingesni. Žmonės skundžiasi, kad dūmai eina į miestą. Rajono meras sako, kad nuo miesto ir gal tiesiog kažkas pečių užsikūrė. Žmonės pradeda dėti internetą, va čia tiesiog akysia nugaišusių zuikių nuotraukas. Iš dangaus pradeda kris paukščiai. Aplinkos apsaugos agentūra sako, kad užterštumo nėra padidėjusio. O viską laimi sveikatos apsaugos viceministras Šešelgis štai su šiuo komentaru.
Daugiau skaitykit komentarų, jūs matysit, kad gal ir drambliai pradėjo ten kažkur tai su sveikata sušlubavę yra. Va, drambliai sušlubavo sveikata Lietuvai. Šešelgis tikrai laimė dangiškojo mulkio titulą su šio komentaru, na, o konkurencija šiam titului tikrai rimta. Vėliau į įvykio vietą atžygiuoja kosėjantis Seimo narys nuo Alytaus valstietis Šarknickas, bet kaip rašo savo Facebook'e, su ugniagesiais kategoriškai nesifotografuoja. At aš jau matau situaciją. Ugniagesiai pamato Šarknicką. Meta visas žarnas, nusiplėšia šalmus, palieka tas padangas smilti ir bėga pas Seimo narį Robertai, gal foto galim, toks įvykis, Seimo narys dega, tai yra Seimo narys gaisre, toks įvykis, gal galim. O Šarknickas ne kategoriškai. Nu ir tada ugniagesiai nuliūdę tipena gesinti toliau. Bet nieko, vyrai randa kaip ir pasilinksmit prieš kameras. Neskubėkit liaupsinti ugniagesių, nes tikrieji jų kėslai atsiskleidžia tik tada, jeigu gaisro video paleidė atbulai. Šaunuoliai, vyrai, oi, kaip aš juos dabar vyrais pavadinau, nes galiu dabar gauti pylos, nes po to, kai Alytaus meras Cesiulis padėkojo ugniagesiams pavadinęs juos vyrais, pasipiktino Facebook grupės feminizmas atstovė, kad čia yra seksizmas. Nesvarbu, kad moterų brigadoje nėra. Vis tiek seksizmas. Gerai, grįžkim prie užterštumo, ekspertų nuomonės vėl skirtingos. Dabar jau visuomenės sveikatos centras, sakot, aplinkos apsaugos agentūra arba AAA, kas primena plonas batarkės, pastatė stotelę parai ten, kur yra dūmai. Tada dūmai nusisuko ir paaiškėjo po paros, kad ten viskas tvarko, nuostabu puikioji markizė. Tada nebeišlaiko jau Alytaus rajono mero Vrubliausko nervai, nes pas jį dabar varo dūmai, negalima mankštos daryti ir jis retoriškai klausia, tai kuo man tikėt? Rimto solidaus žodžio, kad nuramintų žmonės, kad paaiškintų, kad tie lakiai junginiai vėlgi ilgi tik trumpai pakvėpavusi, nieko baisaus. Nu va, trumpai pakvėpuosi, nieko baisaus, sako Vrubliauskas. Trumpai pakvėpuosi, ilgai nebus vėžys, sako Veryga, ministras su perspektyva. Reikia suprasti, kad tos medžiagos, kurios skiriasi degant, yra nuodingos, toksiškos, jos yra pavojingos ir ateity kažkam kažkokių pasiekmių gali sukelti. Alytuje trečią dieną po gaisro apsireiškia dar du ministrai – Veryga ir Tamašūnienė. Pasivaikšto, bet kadangi dūmai į akis eina, tai sėda į kariuomenės sraigtasparnį ir inspektuoja gaisro vietą iš viršaus. Pasakykit man, mėly draugai, na aš suprantu, gal prezidentas, okei, vėliava, moralės kardas, tautos vadas, iš viršaus viską mato, bet apie prezidentą vėliau. Bet šitie du, ką jie tam čioperyje darė? Nu, labai dega, sako Veryga. To tak, tako, čia viščia, sako Tamašūnienė. Ugnigesiai dirba toliau. Nors gaisrasgi jau užgesintas, kaip sakė ministrė, o čia viščia. Meras Cesiulis spėjo jau į ketvirtą dieną pradeda namuose treniruotis, kaip greičiau stulpų nusliuokti darbą, nes jau pradeda kalbėti kaip ugniagesys. Meras sako, gesinimo metu panaudota daug putokšlio, kuris yra agresyvus aplinkai. Grina tiesa, aš esu matęs, kai dega šachtos ir jas žmonės gesina su Alytos šampanizuotu putokšliu. Tai jie tikrai pasidaro agresyvus aplinkai. Nes jeigu taip ir toliau, tai aplinkai agresyvus pasidarys ir meras. Šeštadienį vėjas toliau pučia į miklusienus, krenta kietosios dalelės, seniūnaičiai pastebi, kad kai kuriems miklusienų gyventojams jau išaugo trečia ranka, bet panikos nekelia, nes nu žiauriai patogu kasytis. Ekstremalių situacijų komisija sako, kad galvoja, ką daryti, jeigu vėjas pasisuks į Alytų. Vėjas pasisuka į Alytų. Komisija nesugalvoja, ką daryti. Pradeda trūkti respiratorių, nes ginu niekas iš valstybės institucijų tų kelių vienodų. Nepagalvoja, kad jeigu ketvirtą dieną ant žmonių krenta kietosios dalelės ir keičiasi vėjo kryptis, gali reikėti respiratorių. Aš jaučiu, kad įvedė į Google, rado, kad senukose yra kur nusipirkti, bet AliExpress'e pigiau. Tik reikia palaukti 3 savaites. Tai vat laukiam, taupam. Alytaus bendrosios pagalbos centro darbuotojai žurnalistams skundžiasi, kad kai paprašė respiratorių, tai vadovas liepia užsidaryti langus, o pavaduotojas liepia susilankstyti laivelius iš popieriaus ir su batrašiais prisirišti prie burnų.
Pagauti žurnalistų jie teisinusi, kad tikrai nesakė. Tikrai ne su batraiščiais. Sakė su makaronais, kurios kabino vieni kitiems ant ausų. Ketvirta diena po gaisro, visi 2,5 valstybės vadovo vis dar nereaguoja. Nu, pranskėti suprantama. Kai tau po užpakaliu pusę metų kėdė dega, tu pripranti prie gaisro. Sekmadienį į elitų pagaliau atvaro viršininkai iš Vilniaus. Valstybinė ekstremalių situacijų komisija pagaliau keičia vietinius baltųjų dūmų gerbėjus. Tamašūnienė pirmininkauja ir nusprendžia, kad visuomeniai trūksta informacijos, bus įkurtas spaudos centras. Ketvirtą dieną. Vėliau į tą centrą atvažiuos vienas berniukas iš ministerijos, pasisukios ir paklausęs, ką galima pamatyti Alytui, dings. Jūs galvojate, kad aš juokauju? Ne, aš cituoju merą Cesiulį. Ir šitoje temoje realybė yra juokingesnė už patį šmaikščiausią pokštą. Po 4 dienų, kai iš dangaus krenta paukščiai, po kojomis voliojasi visiškai gataveckai zuikiai, kai žmonės nesupranta, kuris dumelis yra blogai, o kuris labai blogai, kai visi matavimai prieštarauja arba vieni kitiems, arba logikai, kai neužtenka respiratorių, po 4 dienų ateina mintis, kad galbūt žmonės ne viską žino. Ir ministerijų klerkai jiems paaiškins, bet pirmadienį, nes sekmadienis yra nedarbo diena. Sekmadienį pagaliau pabunda ir mūsų bebaimių lyderių duetas. Nausėda su Skverneliu pasitarė, susirūpina ir padėkoja gyventojams už kantrybę. Nuosaikiai ir beturinio, nes turinys yra Alytui. Cesiuliui merui jau akivaizdžiai nuvažiavo stogas, nes jis rimtai, jis visai rimtai prašo politikų, kad jie padėtų su betono karpimo žirkliam, su ekskavatoriais, su apšvietimo stulpais. Politikai linksi galvom ir po to išvažiuoja greitai. Galvodami, nu geras tas Alytaus meriukas, nu durniukas toks, bet su iniciatyva. Nu ir smirda dūmais dar be kitako. Tai arba čia jo karjera ir sudegs, arba iš padangų gaisro Cesiulis išeis kaip Deneiris Targerijan. Nuogas ir su trim drakoniukais. Šiaip, nuogas ir su trim drakoniukais man skamba kaip jaunųjų socdemų vakarėlis, bet tiek to. Pirmadienis spaudos konferencijoje išstoja gražioji mūsų vidaus reikalų ministrė Tamašūnienė. Apie Facebookus. Pirmiausia, norėčiau pradėti nuo padėkos žodžių mūsų ugniagesiams. Tie, kurie yra tikri herojai ir dirba gaisro vietoje, o ne Facebook'e ir socialinėme tinkle. Žinot, būna ministrų, kurie į įvykio vietą atvyksta po 3 dienų ir realiai jiems dzinkas. Dar būna ministrų be kompetencijos ir ne savo vietų. Dar būna ministrų tiesiog bukų ir pastatytų, nes jie yra ištikimi. Tai va šita Valdemaro ponė yra kaip tas tirpios kavos pakutis. 3-1. Gaisras užgesintas, skelbė Tamašūnienės vadovaujama ministerija antradienį. Ugnigesiai tylėdami įkelia va štai šitą video su jau aišku užgesintų gaisru. Ir Alytus toliau kaunasi vienu į vienas. Nes Vilnius toli, o jo ponai dar toliau. Bet atrodo, kad gaisras suvienijo miestą. Niekas neišvažiavo, na, išskyrus trenerį Chomičių, kuris sakė, kad dūmus pajuto kūnu ir skubiai pabėgo į Kauną. Nu, tiesa, ir ten negeriau, tik ten svyla ne padangos, o Matijošaičio reitingai. Vieni žmonės Alytui kepa tortus prie kavos ugniagesiams, antri veža maistą, treti antradienį parūpino 140 kibinų. Kas yra gan simboliška, nes tuo metu 140 kibinų Vilniuje užsiminėjo tokių dalykų, kaip išversti iš kėdės pagrindinį Seimo kibiną. Verslininkai padeda ir pinigais, ir degalais. Ir čia jau reikia perfrazuoti seną lietuvišką patarlę, nors ir ne kaimyno padangų įmonė dega, bet bent jau kibinų ugniagesiams atvešiu. Ketvirtiems jau trūksta kantrybė dėl panėrytos neveiklumo ir internetinė peticija dėl gražiosios ministerijos atsistatydinimo jau pasirašė per 30 tūkstančių žmonių. O pamenat tą zuikį, kuris aplinkos ministro numerė dėl senatvės? Tai ne.
Veterinarai nustatė, kad dėl gaisro padarinių, suodžių ir galimai sunkiųjų metalų. Nugavusi toks nuodais farširuotas gaisre keptas zuikis. Naujas Dzūkijos delikatesas. Kadangi tarša vis dar viršyje normą Miklusienuose, kai kuriems gyventojams šalia trečios rankos dar atsiveria ir trečia akis. Labai patogu. Žiūri aplink, stebėsi visko. Bet ar žinai, kas bus rytoj? O rytoj, tai yra trečiadienį, praėjus jau 7 dienoms po gaisro, tai yra tiek laiko, per kiek Dievas sutvėrė visą pasaulį, įskaitant rytą Tamašūnienę, Seimo aplinkos apsaugos komitetas surengė neįlynį posėdį. Nu, neįlynis posėdis, ponai. Čia jums nekoks šuns pypas, čia neįlynis posėdis. Po savaitės. Ir bus aiškinami Seime, kaip kilo gaisras. Nes padangos užsidegė. Į posėdį kviestas meras Cesiulis siunčia ponus toliau ir kviečia posėdžiauti Alytuje. Atvarykite į Alytų. A, žinot, balti dūmai, juodi dūmai, kietos dalelės, sunkieji metalai. Gal mes geriau Seimukyje kavą pagersim. Ir dar tas zuikis. Net nupurto. Opozicija rėkia ir renkasi taškus. Prezidentas įdėmiai viską stebi iš Japonijos. Įdėmiai viską mato. Žmonės ugnegesiams ir likvidatoriams surinka beveik 100 000 eurų paramos. Cesiulis siaučia toliau, nes prisistatė tikrintojai aiškintis, o kas veža maistą ugnegesiams. Ar šita močiutė, kur lašinius pjaustė ugnegesiams, ar turi leidimą? Ar viską darė pagal higienos normas? Ir kodėl babutė atvežė tik lašinius, o jeigu ugnegesys vegetaras arba veganas, tada ir kibinai atkrenta 140. Na, tokiems tikrintojams norisi man palinkėti tik tai 7 metų labai blogo sekso. Gal net be partnerių, bet vis tiek blogo. Šypsena sukelia komiko Manto Stonkaus susirašinėjimus su meru Cesiuliu. Kai į Manto kvietimą merui su ugnegesiais nemokami pažiūrėti jų spektaklį, meras atsako, mielai, kai tik baigs dalyvauti politinėme spektaklyje ir savo ruoštų kviečia aktorius prieš spektaklį užsukti į gaisravietę, pasirinkti padangų žiemos sezonui. Ir kažkoks gumulas sustoja gerkliai, kai sužinai, kad į ugnegesių premijų fondą vienas berniukas pervedė 1 eurą. Nors tai buvo viskas, ką jis turėjo sutaupęs. Lietuvoje įvedamas naujas merų darbo matavimo vienetas. Laipsniai pagal Cesiulijų. Paremti beje ugnegesius ir likvidatorius galite ir jūs. Sąskaitos numeris prie laidos aprašymo apačioje. Nes jie jau iš tikrųjų ties riba. 4 jau išvežti į ligoninę, išsekę, pasigavę plaučių uždegimą, bet kiti dirba. Ir darosi žiauriai piktą žiūrint į vyriausybės rūmose postriuginti premjerą, kad vidaus reikalų ministrė, kuri atsiprašau, bet atrodė kaip višta gaisravietėje, suteikė visą reikalingą pagalbą. Nes atrodo, kad tas negyvas zuikis suteikė daugiau pagalbos negu vidaus reikalų ministrė. Nu, o gal tikrai suteikė? Juk pati jinai informavo, ką veikia. Mes komunikuojam dabar su tais gyventojais, kuriems toliausiai yra informacija ir kaip? Per savivaldybės tinklalapius, per lankstinukus, Alytaus rajono meras eina į namus ir perspėjo gyventojus, kaip turi elgtis. Aš nesuprantu, kas poniai Rytai per fetišą su tais lankstinukais. Boginusi pilną čemodaną jų dalinti okeanijos ten čia buvams, kai Australija varė, dabar dalyja Alytaus gyventojus. Ir kas tame lankstinukė yra parašyta, va taip skubiai, tipo, sveiki, jūs degat. Ir dar kartą, ką apie situaciją galvoja antrasis valstybės žmogus. Visi ministrai, kurie bent kiek susiję su šitą sritimi tikrai buvo ir ne vieną kartą atvažiavę, dalyvavo visai reikalingą pagalbą suteiktą. Suprantu savivaldybės merą, tai yra nauja situacija, naujas žmogus, noris iš tikrųjų daug nesupratimo, daug nesuvokimo yra, o pagalba iš centrinės valdžios, viskas, kas buvo reikalinga, tikrai pilnai suteikta. Nežinau, sako, kad jau užgesintas gaisras, bet aš kažkodėl matau dūmus, man ten į tai net nepanašu. Bet ministerija gal geriau žino. Gaisras bus užgesintas. Pasekmės bus likviduotos. Miklusienų gyventojai įsitikins, kad trečia ranka tikrai yra privalumas. Ugnegesiai pailsės ir išsigydys. Gal net gaus naujas uniformas, jeigu bus labai geri. O mes prisiminsim, kad aukščiausiose valdžios ešelonuose mes turime ne lyderius, ne telkinčius vadovus, o gvardiją neveiklių impotentų, galinčių tik išreikšti susirūpinimą, saugančių savo šiknas ir lemenančių, kad buvo suteikta visa reikalinga pagalba.
Nes iš tikrųjų, tai jiems visa šita situacija atrodo kaip ir tam pavežėjai, kurį užkniso klientė. Tai aš gražu dėsiu. Laikykit. Gražu dienos. Nepamirškit, pasiskūsti ir vienetuką man įpysti. Būt jūs labai džiaugiuosiu, kad jie. Ir dar skundą parašykit, kad vairuotojas keikiasi. Būtinai. Ir parašykit, kad jiem pajabati. Ir Hebra, jeigu jūs per Seimo rinkimus pamiršit, kad kai kuriems veikėjams reikia įkalt vienetuką ir palinkėt gražios dienos, mes priminsim. Nes jeigu Alytaus gaisras nenusvilins šitų politikos perėjinų sparnelių, tada aš jau nežinau, kas dar gali tai padaryti. Smagu, kai šitoje nekompetencijos, abejingumo ir kinkadrebystės mišrainė iškyla ryštingas lyderis. Na, sakysit, Cesiulis renkasi politinius taškus. Ok, bet pagalvokit, kaip dabar Cesiulio nekenčia visi kiti merai. Panašiai kaip ausų krapštukų industrija nekenčia žmogaus, sugalvojusio vata apviniuot dantų krapštuką. Įsivaizduokit, dabar užsidega Kelmėj koks nors mėsos cechas. Nu, ir buvę. Arba dar blogiau, kokį nors fūrą su pavojingu kroviniu nuskęsta Gauštvinio ežere. Tai ką daryt varšui mero Andriuliui? Rengtis naro kostiumą, nert į tūno dugnes kartu su narais. Nes, o jūs vaikai taip darykit, kaip Cesiulis darė. Vargas. Bet šioje istorijoje man labiausiai gaila mero žmonos, Alytaus mero žmonos, ponios Aurelijos. Nu, įsivaizduokit, gaisras jau užgesintas, Alytus jau vėl myliu, jį paruošia vakarienę, ateina namo, vyras sėdė prie stalo su dujokokiu. Eina jį miegoti, vyras lovoj su ugnigesio kostiumu. Nes kitaip nebegali. Nes jeigu vėl kas nors užsidegs. O užsidegs. Nes tokių tiksinčių bombų kaip ekologistika Lietuvoje yra kaip sieros degtukų fabrike. Per daug. Kaip spaugu ant paauglio veido, anksčiau ir vėliau bent vienas sproks. Yra grėsmių, kurias mes paveldėjom iš šlovingos praeities. Na, pavyzdžiui, antro pasaulinio karo vokiečių cheminio ginklo atsargos Baltijos jūrai. Sąjungininkai susitvarkė su Hitleriu, atsipalaidavo ir su jo cheminė ginkluotė pasielgė toliaregiškai kaip kiekštai. Vakarų valstybės savo dalį paskanino vakarų Baltijos jūrai, o sovietai rytų Baltijos jūrai. Tiesioginė žodžio prasme, plaukė į vertę, kur papuolė. Ir pamiršo, kur sukaišė. Skaičiuojama, kad vien Iprito jūros dugne yra išversta tiek, kiek motina gamta pagamino gintaro. Ir viena nuo kito yra sunku atskirti, kol į rankas nepaiminės, Ipritas delnuose savaime užsiliepsnoja. Kaip rašė Salomėja Neris, gintarėlį tau nešu ant delnų. Antro laipsnio nudegimas man. Gera naujiena, kad cheminiai ginklai paskandinti pakankamai giliai ir taip paprastai į paviršių išplaukti negali. Bloga naujiena, kad kažkodėl aplink rūdyjančius sviedinius ir konteinerius mėgsta sukiotis mikroorganizmai ir žuvis. Tai patinka šprotaims. O mums patinka šprotai. Didžiausia grėsmė, kad vienu metu prakiurs didelis kiekis konteinerių ir tada vasarai Palangoje bus ate. Prašom visi į Anykščių smėlio karjerus. Mažesnė, bet ne ką mažiau bjauri, kad gautum savo porciją cheminių ginklų, valgydami jų prisisotinusias Baltijos jūros gerybės. Kitos grėsmės yra tokios pusiau jokingos. Gal žinot, tokia toks žaidimas, Dungeons and Dragons, požemiai ir drakonai. Gal ką žaidėt? Čia, kai nusileidė į rusius, ieškai pamirštų lobių ir stengiasi netapti pietumis drakonų. Tai tarybinio deficito laikais gyventojai labai rūpinosi, kad daugiabučių sandėliukose niekada nepritrūktų daiktų. Ir jeigu manot, kad Alytuje buvo daug padangų, tai jūs įdomumo dėliai patikrinkit, ką suslėpė jūsų seneliai ir močiutės sandėliukose juodai dienai. Ko ne kiekvienam tarybinio daugiabučio Rusija slūkso vidutinio aršumo drakonas, napalmus pjaudantis į visus priešgaisrinius reikalavimus. Kanistriukas benzino iš blokados laikų, žieminės žiguliuko amžinatilsi padangos, gerai išdžiovintas rumuniškas svetainės komplektas po blatų gautas prie Brežnevo. Joks gaisrinės saugos inspektorius dar nepasiekė reikiamo lygio, kad pereitų tos požymius iki laimingos pabaigos. Ir tokiuose lobinuose tai reikia, kad užtrumbintų senesnis už nepriklausomybę laidas ir daugiabutis jau pleška kaip joninių laužas. Na, bet joninės išeiginė, tai ką? Už savaitės patvarkysim, sako Tamošūnė. O žinot, kiek Lietuvos paviršiaus dengia savartynai, pesticidų ir tarybinių ūkių nuodijimusi saugyklos? Ir šiaip dabar juk niekas nenori įsileisti savo kaiminysę saugyklų. Viena įmonė bandžiusi saugyti degės šiukšlės Visagino rajone, 16 metais pasiekė tokį konspiracijos lygį, kad gyventojams sakė, kad fūros į sandėlius veža gėles. Nors vežė šiukšlės. Kita vertus, kai prie ruso vaikai neždavosi degtukų dėžutės savo šūdo gabaliukus tyrimams, tai sakydavo, kad aukso atnešė. Ir dar mes, aišku, turim visų Lietuvos politinių partijų ir žinybų impotencijos alfa ir omega. Na, net ne mes turim, o mus turi Lukašenka su savo alfa, beta ir gama.
Ir mes ne apie batkos graikų kalbą, ir ne apie sekso paslaugų eksportą iš Minsko, o apie radioaktyvios spinduliuotės rūšis 50 km nuo Vilniaus. Žinokit, Astrave, jeigu statant elektrinę, reaktorius nukrenta iš 6 metrų aukščio, tai normaliai. Ačiū, kad nukritusio reaktoriaus nesuklyjavo moment klyjais, o vis dėlto pakeitė naujų. Nu, dar nuteisė vieną statybos darbų vadovą už kišininkavimą, nes pagavo diegiant neteisingą kondicionavimo sistemą. Teisingas klausimas, žinant mūsų kaimynų mentalitetą, yra, o tai kiek blemba dar nepagavo? Radioaktyvus debesis ramių orų Vilnių pasiektų per 12 valandų. Jeigu Astravo atominės elektrinės avarijos metu dvelkteltų į mūsų pusę, radioaktyvi spinduliuotė atkeliautų per 2-3 valandas. Pusė milijonų vilniečių tokiu atveju pasiruošia globoti 400 medicinos darbuotojų, 50 policijos pareigūnų ir 30 ugniagesių. Čia yra tiek žmonių, kurie šiai dienai žino, kaip elgtis Astravo atominės avarijos atveju. Kitaip sakant, tiek žmonių suprastų, kada ekstremali situacija tapo ekstremalių pipėts. O visa kita, kol kas pagal garsųjį principą, skęstančiojo gelbėjimas yra paties skęstančiojo reikalas. Išeikit į gatves, paklauskit bet kurio vilniečio, ką jis turi daryti ekstremalios situacijos atveju ir spėju, kad atsakymas bus toks. Avarijos atveju 500 tūkstančių panikuojančių žmonių tuos 500 pagalbininkų sulygins su asfaltu jums nespėjus net ištarti oi, įstriks kamščiuose kokiai parai iš dangaus didingai sningant radioaktyviais pelenais. O tuo tarpu ministrai skraidys sraigtasparniais virš Vilniaus ir liūdės, kaip čia viskas nepaėjo. Ir kad kaltas nukas daugiau, jeigu ne Šimašius. Kasmet yra daroma tokia civilinės saugos sistemų būklės analizė Lietuvoje ir kasmet ataskaitoje pasakoma, kaip mes pasiruošę ar nepasiruošę krizėms. Tai pernai ataskaitoje aiškiai parašyta. 4 tirtos valstybės institucijos visiškai nepasiruošusios ekstremalioms situacijoms. Socminas, susisiekimo ministerija, kalėjimų departamentas ir nacionalinė teismų administracija. Kalėjimų departamentas nepasiruošęs, nes matyt, kalėjimuose trūksta papildomų avarinių išėjimų. Teismams buvo ekstremali situacija, kai metų pradžioje susėmė 8 korupciją įtariamus teisėjus, tie tikrai buvo nepasiruošę. Dar 11 institucijų pasirengusios reaguoti tik iš dalies. Iš 60 savivaldybių 5 pasirengusios reaguoti į ekstremalias situacijas tik iš dalies. Nu, čia kai į gaisrą atvažiuoja, bet atsiveži ne vandens cisterną, o zefiriukų pasikėt. Tai reiškia, kad ten gali nebūti planų, ką daryti. Trūksta pasirengimo, trūksta informacijos, ką daryti nelaimės atveju. Ir tarptų nepilnai pasiruošusių miestų net nėra Alytus. Alytus yra pilnai pasiruošęs. Va, susitvarkė, va. Tai yra Trakai, Plungė, Širvintos, Palanga ir Šakiai. Tai galima įsivaizduoti, jeigu padangos būtų degusios Širvintose, visiems būtų dar blogiau. Nu, arba, aišku, galbūt visiems būtų dzin, nes ten Živylė merė, tai jau jinai pati automatiškai yra ekstremali situacija. Nors niekada negali žinot, gal Živiliukas šoktų į ugnį drąsiau net už Alytaus merą atsisiūlį. Pinigų civiliniai saugai yra skiriama, bet aišku, neužtektinai. Ir ne šiaip neužtektinai, o žiauriai neužtektinai. Užpernai ES kontekste mes buvom prie mažai ir labai mažai lėšų skiriančių šalių. Spėkite, ar kas nors pasikeitė pernai? Ne. Kiek trūko pinigų branduolinėms avarijoms spręsti? Variantas A – 7 milijonų eurų. Variantas B – 106 tūkstančių eurų. Variantas C – 600 milijonų eurų. Tai nepatikėsit, bet trūko būtent 600 milijonų. Net rumūnų valdžia, atidavusi 400 tūkstančių 8 vyrams melžiusiems virtualias Farmville karves, pinigus išleido atsakingiau negu mūsiškiai. Tai ką daryti, jeigu ištinka bėda? Ir čia yra rimta varemo informacija. Pirma, būkite įspėti laiku. Na, įsijungi tuos įkyrius alerminius pranešimus telefone. Aišku, girdėsit ir sirenas, bet nepakenks ir SMS'as. Antra, pasigūglinkit, kur slėptis. Nu, rimtai, gali prireikti. Toliau turėkit, kas padės. Draugas, kaimynas, paštininkas, turgaus babūtė, iš kurios perki kiaušinius, nes ekstremalioje situacijoje kiaušinių prireiks itin tvirtų. Žinokit savo komandą. Ir čia aš ne apie Žalgirį ir ne apie Rytą. Susitarkit su artimaisiais, kas bus atsakingas. Turėkit atsargų. Seniai spintelėje gulintis čipsai ir skarbonkė pupelių jau šis tas, bet nepatrukdys ir vanduo. Tačiau svarbiausia, didelės nelaimės, žiūrėkit koordinacinius video. Ir šiuo atveju į pagalbą jums atskuba Laisvės TV civilinės saugos ekspertų būrelis su savo informaciniu koordinaciniu video. Civilinė sauga pristato mokomasis filmas
kaip elgtis ekstremalios situacijos metu. Jeigu kilo gaisras, cunamis, tornadas, astravas, dar viena Karbauskio pergalė arba baigysi tualetinis popierius. Tai ekstremali situacija. Jeigu esate gyventojas, tai jums nieko nereikia daryti. Tiesiog įsijunkite radio imtuvą. Rekomenduojame Power Hit Radio gerą bitą kalą. Tačiau jeigu esate ekstremalių situacijų tarnybos darbuotojas, turėsite darbo. Ateikite ekstremalių situacijų štabą. Suraukite antakius, kad atrodytumėte susirūpinęs. Dažnai blaksnuokite į žemėlapį, sakydamas, kad mums reikalingi skubų sprendimai. Įsitikinkite, kad štabe yra kavos ir sausainių. Galite čia užtrukti. Atsiminkite, svarbiausia ekstremalios situacijos metu, kuo garsiau aiškinti, kad jūs atstovaujame tarnybą yra nekalta, o susifakapino kiti. Ir būtinai koordinuokite. Koordinuokite nuolat. Net jei nežinote kaip, net jei nežinote ką, net jei nežinote ką apskritai tas žodis reiškia, vis tiek koordinuokite. Būtinai informuokite visuomenę, kad viskas gerai, net jeigu viskas blogai. Žmonės labai mėgsta geras naujienas. Žinokite, kad ugniagesiai, gelbėtojai viską sutvarkys. Jie moka. Stenkitės tik nesimaišyti jiems ant akių ir netrukdyti. Tik labai svarbu po visko padėkoti ugniagesiams, pasigirti, kaip viskas buvo gerai koordinuota ir nepamiršti atsiimti apdovanojimo. Čia buvo civilinė sauga. Ačiū uždėmesi, kad tik nieko nenutiktų. Tfu, tfu, tfu. Ir svarbiausia, bičiulė, svarbiausia, o svarbiausia. Jeigu atsidūrėt gaisre, išeikit iš jo, prašau, aš maldauju, išeikit ir oriai eikit prieš vėją. Ačiū. Tiek šiandien užteko mums jėgų, laikykitės ten. Nežiūrėkit mūsų YouTube, nežiūrėkit per Delfi, neieškokit Instagram'e, mes neturim Facebook'o, mes kitaip komunikuojam su savo žiūrovais, kitą laidą mes atsiūsime jums lankstinuke. Viskas, ate!